Gynybinės Kauno pilies iš pradžių būta medinės, vėliau ji perstatyta į mūrinę. Nekartą apgriauta ir renovuota pilis po Žalgirio mūšio įgavo reprezentacinę reikšmę. Viena garsiausių legendų apie pilį byloja, kad karalienės Bonos Sforzos kariuomenė prasmego po žeme ir laukia, kad galėtų pasirodyti ir apginti miestą. Atsiversk ir sužinok daugiau istorijų. Kauno diena.